Advento kalendorius. Mintimis dalyjasi Šventojo Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno vyresnysis brolis Benediktas. Trečioji Advento savaitė, gruodžio 13-oji, antradienis. Šiandien Šventos Liucijos mergelės nukankintos 304 metais Sicilijoje vardadienis. Šis vardas yra vedinys iš lotynų kalbos reiškintis spindėjimą, švytėjimą. Jo šventė tarsi saulės spindulys sušvinta ilgoje žiemos naktyje. Šventoji Liucija gerbiama ir Šiaurės Europos šalyje, žinoma ir Lietuvoje. Viešpatie, ateik ir nebedelsk, nuimk savo tautai jungą. Evangelija pagal Matą. Jėzus kalbėjo aukštiesiems kunigams ir tautos seniūnams. Kaip jūs manote, vienas žmogus turėjo du sūnus. Kartais kreipėsi į pirmąjį sakydamas, vaike, eik ir padirbėk šiandien vynuogyne. Šis atsakė, nenoriu, bet vėliau apsigalvojo ir nuėjo dirbti. Paskui tėvas kreipėsi į antrąjį sūnų tais pačiais žodžiais. Šis jam atsakė, einu viešpatį, bet nenuėjo. Katras iš jų įvykdė tėvo valią, jie atsakė, pirmasis. Tuomet Jėzus tarė jiems, iš tiesų sakau jums, muitininkai ir ištvirkelės, greičiau už jūs pateks į Dievo karalystę. Nes Jonas atėjo pas jūs teisybės keliu, bet jūs netikėjote juo. O muitininkai ir ištvirkelės tikėjo. Bet jūs, nors tai matėte, ne vėliau neapsigalvojote ir netikėjote juo. Viešpaties žodis. Vis dėlto pirmasis sūnus atsakęs nenoriu, atribojo save nuo kvailų svarstymų ir pasivedė tėvo valiai. Jis apsigalvojo, išsivadavo iš pasaulietiškos sumaišties ir nuėjo dirbti. Sakytume, nusišalino nuo pasaulio tuštybės ir leidosi būti mokomas šventosios dvasios. Jo surinktas vynogino derlius buvo kokybiškas. Gėris, kurį jis pristatė tėvui, tikėkime, buvo didelis. Na, antrajam sūnui kiek sunkiau. Jo sieloje vykstantis sąmyšis tikrai neprisideda prie asmenybės raidos, klestėjimo ir pažangos. Pasakęs tėvui, einu viešpatė, bet nenuėjo, pakenkė tik sau. Dangiškasis tėvas mus myli besališkiškai ir jo meilė anksčiau ir vėliau atsiliepiame meilę artimui. Mūsų buvimo tikslas panašėti į tėvo meilę. To niekaip nesuprato aukštieji kunigai ir tautos seniūnai. Netikėdami tuo, jie prarado didžiulį gėrį, ramybę ir taiką visose dalykuose. Ir tapo Jeruzalės šventyklos sugriovimo liudininkais, nes jie supanašėjo su tuo, ką myli ir kas maža. Žmonės, jums aš šaukiu, kreipiuosi į visą žmoniją, mažyliai, mokykitės apdairumo ir gudrumo, neišmanėliai, imkitės proto, klausykitės, nes aš kalbėsiu apie didžius dalykus. Priimkite mano pamokymą, užuot ėmę sidabrą, juk išmintis vertingesnė už brangakmenius ir jokie turtai negali su ja lygintis. Ištrauka iš patarlių knygos, 8 skyriaus. Ar skaitė šias patarlių knygos eilutes aukštieji kunigai? Įtariu, kad ne. Šioje vietoje dera pakartoti mokytojo Saliamono paraginimą. Suvokiau, kad žmogui nėra nieko geriau, kaip džiaugtis ir daryti gerą savo gyvenime. Būkite palaiminti.
adventiniai brolio Benedikto pamąstymai.